Labas rytas. Šiandien yra šeštadienis. Vakar turėjom kvalifikaciją ir treniruotės ir kvalifikaciją. Tai kvalifikacija, manau, pavyko pagal planą, užėmėm antrą vietą. Šiandien ruošiamės treniruotėm. Šiaip treniruotės turi prasidėti už 5 minučių, bet trasoj užlyjo, tiksliau lyjo per naktį, tai taivaniečiai nėra pripratę prie šlapios dangos. Tai ką darysit? Žinėsim ratu ir džiovinsim trasą. Žodžiu, dabar visi išvažiuoja į trasą, nedriftina ir važiuoja ratu ir bandys ją išdžiovinti. Tai važiuosim pažiūrėti, kaip seksis. Bet šiaip matau, kad saulytė to išlys, tai manau, čia greitai išdžius. Tai gausim valandą treniruočių, tada bus pertrauka, važiuos Pro Am Top 16 ar Pro Top 16. Tai čia yra Taivano lygos varžybos, o rytoj International. Bet kaip matau, ir Heininas, ir visi šildosi, tai turbūt gaunasi, kad visi važiuos tą patį 2 dienas. Ta prasme, bus kaip ir 2 atskiros varžybos. Tai važiuojam treniruotės. Beje, šiandien galim naudot savo atsivežtas padangas. Tai užsidėjom Zestino 285. Manau, bus žymiai patogiau ir komfortabiliau. Tik tai spręsim dilemą, ką daryti rytoj. Dilema kaip ir aiški. Problema, kad užsidėsim kitas padangas 265, tai bus žymiai prastesnis sukibimas, bet ir kiti vairuotojai su tom pačiom problemom susidurs, nes irgi turės pasikeisti, tai turėsim prie to priprasti ir važiuojam treniruotis. Kas ir toks paskui dūrė į šoną? Pataikė tau? Ne, tiek nepataikė, bet turėjo minys greitą. Mažu kampu ir į vidų įlindęs. Čia gyžiai, nu. Technologus, kūros siurbliais kažkokie man klausimai čia kyla, tai bandau išsiaiškinti. Viskas gerai, nieko. Viskas gerai. Šiandieną yra vietinė varžyba, taivaniškas čempionatas. Su sąlyga, kad mes jau Taivane važiavę ir turim iš federacijos išrašą, kad galime dalyvauti, mums leido dalyvauti, nes kitiem international dalyviams neleidžia dalyvauti. Tai dalyvaujam ir vietiniam čempionate ir su ta sąlyga, kad galima naudoti padangas, kokias norime. Šiandieną naudojame Zestino, taip kaip ir priklauso, taip kaip ir naudosim Omane. Tai gaunasi tokia dalinai treniruotė prieš Omaną. Tai manau, kad tikrai viskas gerai ir šiandieną turėjom treniruočių, tai pasidarėm 2 važiavimus ir dabar laukiam porinių. Tai top 16 turime pirmą porą, nes šitam vietiniam čempionate gaunasi, kad aš kvalifikacijų pirmas, o ne antras, nes pirmas dalyvauja International, tai kadangi jisai nedalyvauja vietiniam, tai aš peršauksiu į pirmą vietą, nes kvalifikacija yra bendra abiejų čempionatų. Tai va, tai pirmą porą, top 16 su 3-6 ten kažkokiu Nankangu ir bandysim sulėkti. Šiaip turėtų viskas gerai bus. Taip kad laukiam porį.
tas ten grybas apšė tiesiai visur nuvažiavo, žodžiu, 0 turi. Tai entry labai atsargiai, laiky korpusą tikrai, nelįsti prie jo. Tai paleik iš karto biškai. Gerai. Lengvai įsisprendęs. Ką žinau, pasidariau neblogą lead runą, o mačiau Čeisę kažkur, kad viduj, jisai Čeisę, kai buvo, mačiau, kad kažkur vidun sulindęs ir bando pavyti vidum ir čiut neatsitrenkė, tai toks vienu momentu nejauku buvo. O kai jisai Čeis lydino, aš Čeisinau, tai jisai pirmam posūkį užsikampino ir praktiškai sustojo. Tai paėmiau ir aplinkiau jį, nes, ką ten sustot kartu. Tai va, o po to jisai dar kartą pačeisino iki galo posūkį, iki galo trasos ir aš tu galėjau. Tai, nežinau, tiek iš kol kas iš top 16. Kaip nepasakysiu, nei vardą žinoti, kad ir europietiškai būtų parašyta, būtų sudėtinga pasakyti. Tai va, tai lydą pasidariau, Čeisė liktai sekė atsiliko, ar ištikėsina, nebeatsimenu. O aš susisuko, jo, kažkas ten tokio, kad 0 gavo. O aš Čeisė tiesiog saugiai suvažiavau, kiekvienu persimetimu pasilikdavau atstumą, pažiūrėti, kaip jisai link sienos privažiuos ir ar nevoš į sieną ir ar galima pasitikėti. O po to pamatydavau, kaip prisitaikydavo prie sienos, tiesiog priartėdavau, kad šalia papūti ir gražus sportistas būtų šioks toks. Tai va, čia top 8 nugalėjom ir keliaujam į top 4.
说给后面给好一点。哇，被反动，成绩被拉开了，成绩被拉得太远了吧？内线失误了 ，H3 的内线有点 miss 掉了，有点急。开啊赛哦！哇，完了，成绩上去了，哇，亚麦，被满线跑完了，被没话可说，前车被在后，哇，不妙啊，被人追也很可怕，加油！追嘞，成绩！好 ，X1， 哇，被来了，一个猎机就上来了，这个左手猎机就看到成绩旁边，成绩在路里面，这时候满龙的跑完，原地冲刺，X3这个地方被距离拉开一点点，就上来了，可怕！X4本田上来了，X4本田上来以后，完蛋了，被吸住，成绩尽全力啊 ！S5， 好，反正本田上了。第二回结束，张震鼓励。Tai dabar su Mantu išsiaiškinom jau, kai top 4 buvom, kad lentelės dešinėje pusėje yra sunkesnė ir greitesni vairuotojai ir stipresni, o kairė lengvesnė, nežinau kodėl taip sukrito, tai norėčiau būti toj sunkesnioj šioj situacijoje, nes vėl paskui mane važiuodamas dalyvis išsitiesino ir apsisuko, o aš pasistengiau padaryti kažkokį tais čeisą, kad saugų ir neprisidaryti košės ant persimetimų, nes, pavyzdžiui, ant paskutinio persimetimo tai sugebėjo kairę koją stabdytis, tai galvojau, dursiu. Tai va, bet susitvarkiau ir ką, esam finale ir dabar laukiam top 4 suvažiuos, išsiaiškinsim, kas finale. Turbūt tada mažasis finalas ir tada mes. Tikriausiai, nežinau. Tai va, lekim.好 ，X1， 哇，被人角度非常大，哇，追住了，被知道他的身份。好，我说王治郅顶上去吗？哇，王治郅有，不行了，哇，被高跟鞋开下去了啦，过不了啊！还用烟想要淹掉那个王治郅，对，结果他没有淹掉王治郅，淹掉我们的摄影师啊。好，王治郅被拉开了一点点的距离，来到世界组的地方。好啦，来到S5进来。顶住，王治郅还要再push一点。好，第一回结束，掌声鼓励。吓死！ Jisai nespaudė, nes tavo trajektorija važiavo panašiai, tai 2 korpusai visą laiką buvo. Ką prieš tai pastebėjau, jisai žinai kaip pasistato ir kairę koją primena pasistatęs. Tada persimetė, dar rūškę patraukė. Tas persimetimas nesusidegink, žinai, neužlipęs iš karto. Ir sienose kairę koją maigo. Bet šiaip su greičiu bus greitesnis, tai nepasiliks per daug. Kur gali ten spausti, tik tai ant entrio, atsargiai kol nesužmena kairę koją būna. 在前，别人在后，奔跑吧少年！准备回你啊，少年，崔伦，金子 ，X1， 哇，动作漂亮，大脚进来，好，被来了，来看一下这个位置啊，被头线贴上来，完了，被吸住了，呀，都反动啊，后车反动才是后车的策略嘛，好，金子顶住脚，稳住脚，全力。 哇，被吸住了！亚麦不妙啊！你给我去掉的啊！完蛋了，被吸住了。好，就是全力啊！逃离不了我的前途。他要去摩擦了！啊！第二点，太精彩了！ Jaunuolis, bet jam porą kartų galvoju, nebeišlaikys paskui. Very happy to be here, and I want to say thank you everybody to come and look this event. And today I'm very happy, and I think see you tomorrow, everybody. Šiandieną turime pirmą vietą. Iš tikrųjų nebuvo sunku. Šiaip buvo sunku iš tikrųjų čeisinti, nes mašina yra greitesnė, sukibimo daugiau.
lėtesni. Aišku, gaila, kad papuolėm ne į dešinę lentelės pusę, į kairę, nes dešiniai Chebra kapojasi nuo top 16, tai ten būtų buvę smagiau. Tai toks smagu buvo finale, net nežinau nei vardo, nei pavardės. Žinau, kad šito Max Millerio mašiną nupirkę, tai vat su jie kapojamės finale. Turim pirmą vietą, iš tikrųjų džiugu. Ilgai užtrukau ant apdovanojimų scenos ir parašų dalinimo, nes labai daug žmonių laukia parašų. Tai va, o ką, toliau laukiam rytojaus International Championshipo, kažkas tokio Formula Drifto, jau tikro Formula Drift. Ir ruošimės automobilį, turim vieną varžtą pamestą, tai va, bandysim važiuoti per pitus paieškoti, gal kažkas turi. Tai va, tai šiandien iš manęs tiek ir labanai.